Sveiki visi, ir ką, šiandien dar viena nauja diena ir šiandien darys man tyrimą. Šauksiu į labai labai karštą vonę, jei neklystu 42-43 laipsniai temperatūros. Man atrodo, tai yra tikrai karšta. Ir net nežinau, ką ten tokiu būdu tirs, tai paklausiu. Oras ne pats geriausias. Senai jau čia buvau, reikia pasižiūrėti, kaip mūsų stadioną sustabdė turkai. Nu va, darbininkams būdelių pristatyta. Kažkas ten sėdi viduj. Niekas nedirba. O, griaučiai tai matosi. Tai iš ką tik platkę šauti? Jo, gali, bet dabar... Jo, gali. Aš įdėsiu pirmą katerį. Arba gali du... Ne, tai gal tai jūs įsideda, nes tada tau įdės katerį. Jo, pirmą įsideda. Jo, prasideda čia. Na, dabar įsidėk. Aš suvesiu tavo... Kada tavo, kokį gimimo metį? 9.4. O, tada... 0.7.20. Ir tu liūtas? Ne. Ne? Ne. Ryžys? Jo. Šeimos žmogus. Šeimos? Tipo dažyja labai šeimą, neįgatsidavo šeimą. Nežinau, kol kas ne tas galvoju. Ne? Koks saugis? 7.5. Tai Nerijus jau čia mane užrodė, ne? Juos, tai dar. Jis mėgsta mane kankint. Sėmenu iš praeito karto jau. Čia. Įruošiam, op, dur, paleisk, va, šaunuolis. Dabar kankinė čia bus. Ne, čia šilta. Kiek laipsnių? 40. Čia jau karštas, ar ne? Jo, čia paruoštas. Negaruoja. Ančiukai reikia. Nerami, žinai, nuramint. Jo, iš esmės čia yra, reikės pasėdėti. Pradžioj bus labai malonu, paskui šiek tiek tas malonumas dings, o pačiam galėjo pasau sunku išsėdėti, nu kaip pirtį. Tai kiek laiko visas šitas procesas? Visas procesas... Neateis ir vakaras ir mes padarysim. Tai kad jau to ir sutems? Tai vat nespės ir sutems. Iki valandos. Iki valandos, ane? O tai gerai, ką šito tyrimo ponas įsiaiškinsit? Čia tasa to, ką jau tu darėjai. Tasa? Ten, kai spardžiau koja, šoliukai. Buvo dviratis. Jo. Tai va čia yra mūsų idėja tokia, kad, sakykime, tu šoliuodamas ir dviratį mindamas, tu sušyli. Sakykime, išsiskiria būtent ta laisvoja dinamika, kuri, sakykime, cirkuliuoja kažkoks kiekis jos. Jo. Ir mūsų idėja tame pasižiūrėti ar šiluma iki, nu, sakykime, vidinė temperatūra, užkeliant iki tam tikros temperatūros nuo 39. Sakykime, kas pusę laipsnių matuojant tos pačius kraujo mėginius, paimam, ištirsim, pasižiūrėsim, kiek tos laisvosios DNR išsiskiria dėl grynai pasyviai atšilus. Ir kai nusirengsi, atsistosi ant svarstyklių, gerai? Tai aš nusirengęs. Nu, tai kai būsi be šo. Ai, nuogam visiškai? Visiškai nuogas, nieko neįsidėjęs, atsistosi ant svarstyklių, pasiskiria. Tai galiu dabar stotis jau. Jo, tik nusirengiu. Dabar galiu stoti. Čia paskubysi užuolaidės, kad nebūtų. Tai eik tu, aš tiek skandinavį nuogas prisimaužiau. Aš mačiau, kad Estijoje nesimaudai. Estijoje maudžiausi, eik. Kažkur. Tik iš šikno susigrūdau 12 cm tokio kabelio. Jep. Vlogai su laidu šiknoje. Gerai jau, viso. Jeigu dar dėjusiu su kamera, tai aš nežinau, ten YouTube'as tikrai užbanins. Už pornografiją visokią. Tai tam yra blūrai. Ha, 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 ha,
Ir čilingda. O, vienas, spa. Tai realiai tik tais pusė kūno ir... Pusė kūno tik reikia šlapinti, ne? Na, iš karto krenta temperatūra. Čia kokio nors rekordo fiksuojami? Greičio, atšilimo. Atšilimo? Nu taip, pamušylė iki 39. Ai. Kas greičiau, ne? Tai aš, man atrodo, aš nesumušiu rekordo. Pamanyk iš ties kojas jo šlapinti. Turi labai kūdas būti. Ai, kuo kūdesnis tuo? Ne, paudinis riebalinis sluoksnis turi būti. Greičiau šyla, ne? Kiek aš jau minučių čia guliu? 23. 23 minutės. Kiek temperatūra? 38,1. A, kojas plikina. Jo, matau, 120 pulsas. Jo. Kojas kaip vėžio. Ponas krabas. Ir reikės pasiekti 39 temperatūros. Ir tada užstabdot? Jo. Tada užšaldot po truputį? Ar tiesiog išlipu iš vonios? Išlipė natūraliai atvėsti. Ir į lauką. Jeigu toks kraštis būna ant dviračio, aš jau sustoju pavėsį. Buvo? Jo, Suomijai. Ei, mes tau dar tik tram 8-2. Tai ne ta galva, tai dar nieko, bet labai sukas taip. Čia kokiu šalto termosu reikėtų. Gerai, kad leišiu kamerą. Kaip Aušvice? Bet čia žiaurius kankinimo būdas, nu. Bet aš manau, Aušvice šitas būtų per brangus, nes vandenį karštą būtų sunku gauti. Nu, mes jau turim pakankinimą. Kad jūs turite, aš žinau. Bet dabar, kai jau nepili karštą, jau. Tai čia, vat, procentaliai čiučiut geriau. Dar vienas tyrimo yra objektas, kada... Jau biškiu blaviau galiu mąstyti. A ne, žiūrovai, jeigu kuris iš jūsų nori šitą pakartot, tiesiog parašykite man, nukreipsiu šitą Aušvico kambarį, galėsite pasidaryti kopūstų sriubą iš savęs. Turiu komentarų? Šimt. Dar ne jų. Sakau, ar turiu komentarų? Gerai, kaip aš atrodo su kitais lyginam, kuriuos kankinai? Taip pat. Taip pat, ne? Nu, jau į galą panašiai visi atrodo. Jau praranda sąmonę, jį išverda. Aš taip pat atrodžiu. Ir paleidi kaip daržovę į areną. Ir paskui labai greit atsigauni. Nu, jau... Ir tie irgi ne iš karto būna. Sakykim, taip mes bandysim gaut daugiau nešildį. Gaut įrangą, kur piliulę, pažiūrėjau. Praryje ir jau. Su tokiu pačiu, sakykim, ar panašiu prietaisu, sakykim, tau nuskanoji. Ir jau kyla temperatūra? Jo, rodo temperatūros, kokia tu dabartinė temperatūra yra. Tai tam vat yra sukurta sportininkam. Kaip termometras, ne? Jisai matuoja tavo vidinę temperatūrą, tu nuskanoji. Nu, pavyzdžiui, treneris, kad ir žalgiriečiai žaidžia. Ir mes iš tikrųjų net nežinau, kiek jie užkėlė yra temperatūra, dėl ko jie, pavyzdžiui, prameta baudas arba dėl ko įmeta, dėl ko, pavyzdžiui, jie vieną kartą atrodo daug žvalesnė, kitą kartą tokį nusibaigę, kad atrodo viskas. Jo, jo. Čia yra grinai dėl temperatūrinių dalykų. Treniruotumas didina toleranciją. Pavyzdžiui, pats antrą, trečią, ketvirtą, penktą dieną. Nu, mes esame jau padarę tokius tyrimus, kur 17 dienų kiekvieną dieną, o kaip tu dabar čia sėdži. 17 dienų iš eilės? 17 dienų iš eilės. Ir numetė svorą. Tai adaptuojasi. Tai va, mes pasvertim, pasižiūrėsim, kiek dabar tu numesi. Pala, kiek buvo dabar? Iš tikrųjų, iki 2 kilogramų. 8-4 kablelis kas. Nu, iki 2 kilogramų žmogus. Eik tu? Geras. Bet po to turbūt... Tai čia labai priklauso nuo kūno masės, nuo pačio žmogaus, nuo amžiaus. Bet po to turbūt labai greitai su skyšiu grįžta. Taip, nu tai išgeri ir vis. A, tai žodžiu, tą tabletį išgeri, tu tik nuskenuoji ir tau nebereikia, tu matai jo kūno temperatūrą, toks kaip palengvinimas. Jo, 24 valandas jisai registruoja. Ai, tu sam, geras, šito nereikia iš dalies. Nieko, tai dabar mes, sakykim, taip ruošimės
naujam projektui gausim. Tik ta piliulė 100 eurų kainuoja. 24 valandų. Vienkartinė jinai, taip. Skaičiai yra? Dabar kvadratas yra, va. Va, 39. 39. Pys. O kiek vandens temperatūra? Tak, tai. Kiam 2,9. Nu ką, viskas. Finišas tavo. Jo. Tie. Kraujas? Taip. Jau, jau sukas galva. Kur dabar einam? Čia, atsisės. Tai gerai, jeigu tarkim pas man yra daugiau tų laisvų, tad nėra. Kas mano to? Kas gali man? Kas tai tapo? Idėja tokia, kad pasižiūrėt su sveikais ir su sergančiais. Tai čia, nu, mes tokį darbą darom gerą, kad, nu, kūriamas markeris, kuris galėtų pasakyti aiškiai, įvardinti, ar žmogus serga ar neserga vėžiu. Tai o čia ir yra diagnostikoje, tai yra nu, neįkainuos dalykas, kaip, pavyzdžiui, iš piršto užtenka mikro lašiuko, kad įvertintum, sakykime, ar tu sergi ar ne. Nu, tai tas pats, kas gliukozė, kokią pasimatuot, ar laktatus. Tai žodžiu, jums kai nieko negausit, bet į ateitį jūsų tyrimas pagelbė surasti vėžį. Jo, tai mūsų idėja tokia, kad projektus laimėtų, toliau mokslo vykti, kad tas viskas neapsiribotų, vien tik tai čia mūsų sienų. Nu jo. Mes einam į pasaulį, kaip ir visur. Viskas. Aušvico vonia pabaigta. Ramybė. Dabar tik noris dviejų dalykų. Pamiegoti ir pavalgyti. Arba pavalgyti ir pamiegoti. Tai atlikau į Amber Grill'į. Nes nenoriu labai kažkur vėl liekti toli, nes dar reikia į ligonių kasą užvažiuoti. Užsuksiu ligonių kasą, dar tenais prisiregistruosiu. Bet turbūt ten bus eilė didelė žmonių. Manau, gal nebus, bet žodžiu, nenorėjau rizikuoti, kad tu šis krančių dar tenais ilgai laiko nelaukti. Tai turiu jamberį, valgysiu ir lėksim toliau. Šiaip vakar prisiregistravau savo gyvenamą vietą ir pasirodo automatiškai ir ligonių kasą. Tai sako, pas mus tau nieko nereikia daryti. Sakau, okei. Okay. Nu va, užsikau dar ir darbo biržą. Panašu, kad ten moteriškės irgi žiūri mano vlogus, tai ir darbo biržoje turiu fanių. Pirmą prioritetą dėjau kaip multimedijos darbai visokie, o antras prioritetas architektūra. Jeigu kartais susisuktų man šarabanai. Jo, manau šiandien reikia gal neįti salę, biškį palėsėsiu nuo to tyrimo. Nes karščio gavau daug žiauriai. Ir tada rytoj darysim rankas. Gerams vakaro. Peace.